Пакаро pasaka. Šiandien aš jums paskaitysiu Kęstučio Kasparavičiaus pasakėlę pagalvė. Visi sako, kad geriausias žmogaus draugas yra šuo, bet pagalvė irgi labai gera draugė. Tiesa, ji negali plažyti tavęs liežuviu ir nepasitinka džiugiai, kai pareini namo. Bet ją galima įsikniaupti ir pavirkti, kai pasidaro labai, labai liūdna. Pagalvė tave visada švelniai apkabins, priglaus ir nuramins. Ji minkšta ir švelni, tarsi baltas debesėlės danguje. Pagalvė labai gera migdytoja. Vakare, vos tik atsigulusi į lovą ir padedi galvą ant pagalvės, išgirsti migdančią pasaką. Pagalvės balsas tylus ir maloniai kutenantis. Ji šnipžda tau į ausį tol, kol užmėgi. Pasakos pradžią visada atsimeni, o pabaigos ne, kadangi užmėgi. Atėjus rytui, kai reikia keltis, labai sunku išsiskirti su pagalve. Ji tiesiog nenori paleisti iš savo mielo glėbio. Tik mama to nesupranta. Jai atrodo, kad visi mes paprasčiausiai dingime keltis. Štai tokia pasakėlė. Aš manau, kad ją kažkada klausys mano anūkai, kuriuos aš turbūt kai kada turėsiu. Vakaro pasaka.